Labas, šiandieninė jogos praktika bus skirta tiem, kas dirbo sėdimą darbą ir skundžiasi nugaros skausmais. Ir nepaslaptis, kad tie nugaros skausmai yra dėl to, kad yra įveržti sėdmenys ir strumpės kojų galvas. Tad kviečiu ant kilimėlio kartu su manimi pradėti rytą ir pasižiūrėti, koks nugaros jausmas po to. Pradėsim nuo klūpint keturiomis, rankos ištiestos į priekį, kaktą nuleisim. Ir per kelis iškvėpimus atsipalaiduosim, pažadinsim kūną, nes gali jausti, kad po nakties kūne jaučiasi įtampos ir nesinori labai greitai pradėti judėti, tai labai lėtai. Ir su įkvėpimu pasivirsim į priekį, kojų pirštus įremsim, atkreipkite dėmesį, kad rankos atmena į pečius. Ir kilstelsim uodegą į viršų, įeisim į šunį. Neskubėkit ištiest kojų, jos gali būti prilenktos, mums svarbu užgult krūtinę. Ir tada pamažu tiesinti kojas, tiek kiek jos pasitiesina, kad atsitemptų ir kojų galas. Ir pačioj pradžiai pasviruosim iš vienos pusės į kitą, pasibuosim klubais. Kelis gilius iškvėpimus padarysim, kad atsipalaiduotų kojų galas. Tai galim kartu iškvėpti. Dar karčiukas įkvėpiam, iškvėpiam. Ir dar karčiukas įkvėpiam ir iškvėpiam. Suglaudžiam kojas, kairę koją kilselim tiek, kiek jinai pasikelia, tačiau klubo neatverkim, klubai pacentruoti, pajuntam, kad rankos ištiestas per alkūnės, laikom čionais ir su iškvėpimu prisitraukiam kelį link krūtinės, pastatom koją tarp rankų, įeinam į įtupstėlį, rankas remiam ant priekinės kojos, atsilošiam. Ir kaip atsilošiam, niekur neskubėsim, pajuntam, kaip dubuo smunka į apačią, kaip atsidarinėja kirkšnis. Ir kojas niekur nežygiuos, tas sunkiausia suvokti mane. Klūpint keliaujam ant galinės, pirštą šitą patraukiam į save ir su iškvėpimu šiek tiek pagilinam, kad atsitemptų kojas galas. Dar kartelis įtupstas rankos ant priekinės kojas, atsilošiam. Klūpint keliaujam ant galinės. Stuburas tiesus, traukiam koją į save, dar kartelis, įtupstas, atsilošiam. Su iškvėpimu ant galinės. Ir pritrauksim galinę koją į priekį. Atkreipkite dėmesį, kad kojos sulenktos. Ir pradėsim rankų pirščius remti į žemę, tada guldyti delnus. Turėtų visiems pavykti, jeigu ir labai sustingęs kojų galas, atkreipkite dėmesį. Įsiremia rankos. Ir kaip įremsi delnus, tada alkūnės vedam atgal ir tarytum save spaudžiam prie kojų, susiklijuojam, laikom čia. Kvėpavimas ramus, kojas tiesnam, atsitempinėja kojas galas. Su įkvėpimu dešinę koją kilstelę, užlaikom L raidę, lygiai taip pačiai klubas neatvertas. Ir grįžtam vėl taip pačiai į tą patį įtupstėlį. Ir pradirbsim lengvai klubą, tai su dešinė ranka pasiremsim į kilimėlį, su kairė pradėsim stumt koją nuo savęs ir jaučiam, ai, bunda klubas. Ir iškvėpuojam čionais, puikiai. Ištiesiam abi kojas tiek, kiek galim ištiesti. Tai nebūtinai visiems pavyks, bet jeigu pavyks, tai ištiesti. Dažniausiai taip atrodo. Bet jeigu pavyks, tai ištiesti, tai stuburas ilgas. Dar kartelį su iškvėpimu leidžiam galinės kojas kelį, stumiam kairį kelį nuo savęs ir tarytum svyriam korpusu į tą pusę, atveriam krūtinę. Rankos į kilimėlį, ištiesiam priekinę koją ir sukuriam ilgą stuburą, jaučiam, kaip atsitimpinėja kojas galas. Ir dar kartelį su iškvėpimu nuleidžiam, stumiam koją nuo savęs, žadinam klubą. Įkvėpiam, su iškvėpimu ištiesiam priekinę koją ir stuburas ilgas, galbūt galim šiek tiek giliau pasileisti. Bet tas nėra būtina. Ir pasitraukiam koją atgal,
Kadangi darom jogą, tai visi užbaigsim taip, kaip priklauso, svirsim į aukštą planką. Kas gali čaturangą nuo ištiestų kojų, kam reikia, guldom kelius, leidžiamės čaturangą ir žiūrintis, su iškvėpimu keliaujam į šunį ir būnam čionais. Ir keli iškvėpimai štai čia. Jeigu reikia, nuraminam kvėpavimą, galim iškvėpti per burną. Su įkvėpimu dešinę koją kilstelim ir klubo neatverkim. Tai neatsukam pirštas į apačią, jaučiam tiesą klubo ašį ir jaučiam, kad abi rankos ištiestos, stumėmės pečiais, kad uodega keliautų į viršų. Su iškvėpimu kelį prisitraukiam ir įeinam į įtupstą, rankos ant kelio, atsilošiam. Kažkam iššokinga turėjo būti, šunie galbūt jau ir sušilo kūnas. Normalu. Užlaikam čia ir pajuntam, kaip dubuo smunka į apačią. Su įkvėpimu keliaujam, su iškvėpimu užgulam ant priekį, nes laikom čionais. Ir dar kartelį su įtupstu keliaujam, su iškvėpimu atsilošiam. Su įkvėpimu keliaujam, su iškvėpimu užgulam ant priekį, nes jaučiam, kaip tempiasi kojas galas. Galbūt tik tai taip remsitės ir bus tiesi nugara ir tai bus labai gerai. Dar kartelis įtupstas. Su iškvėpimu atsilošiam ir klūpint keliaujam ant galinės. Ir pristatom koją į priekį ir vėl taip pat kojas prilenktos, pirščiukai ar delnai kilimėlį ir pradedam tiesint kojas ir tuo pačiu alkūnes traukti atgal, kad susiklijuotumėm, tarytum susilipdytumėm su kojom, atsitemptų kojų galas ir galite jausti tenais per sėdmenį, per nugarytę tempimą, labai malonus tempimas, užlaikom čia. Ir kairę koją kilstelim, užlaikom L raidėj, pajuntam, klubai netvirti ir minkštas žingsniukas atgal. Su iškvėpimu stumiam kelią nuo savęs, atveriam klubą ir jaučiam, kaip šyla pamažu čionais. Tai labai delikatus klubo atverimas. Įkvepiam, ištiesiam abi kojas su iškvėpimu, tiesi nugara ir tempiasi kojos galas, koja ištiesta tiek, kiek gali. Dar kartelis, nuleidžiam, su iškvėpimu stumiam koją nuo savęs, įkvepiam, ištiesiam abi kojas, su iškvėpimu stuburo ilgis sukurtas, galbūt žemiau galit pasileisti, tik tai žiūrėkit, kad klubai neišsisuktų, tai klubai tiesiai. Dar kartelis, įkvepiam, su iškvėpimu stumiam. Įkvepiam, keliaujam, su iškvėpimu užgulam tiek, kiek galim ir traukiam koją atgal, aukštas plankas, per čaturangą į viršų žiūrinti, grįžtam į šunį. Keli iškvėpimai čia, labai lengvai kojos prašilo, jau dabar galite jausti, kaip kitaip guldosi kulnai, kad atsitempia kojos galas, galit prilenkt ir ištiest kojas, prilenkt ir ištiest kelis kartus taip padaryti, kad ir achilo sausgyslė atsitemptų, nes viskas būna užstingę. Ir su iškvėpimu minkštas tikti kilimėlio priekį, atsisėsim ir atsigulsim. Kairę koją pasiguldysim į ketvirtą ir dešinę apsikabinsim. Apsikabinam žemiau kelio. Ir čionais, jeigu esate taip susirietę, tai su iškvėpimu, kaip atsipalaiduoja klubas, stenkitės guldyti galvą, bus taip. Tada išguldyti pečius, galbūt tada prisitraukti rankas arčiau kojos. Jeigu šitą atlikti sunku, tai žinokit, kad šitoj pozicijoje reikėtų šiek tiek ilgėliau pabūti. O galbūt pas kažką bus tokia situacija, kad net ir taip
temps, tai tiesiog būkit paguldę koją, nebūtina kilstelti kojas ir apsikabinti žemiau kelio. Ir išbūnam čionais. Ir kairę koją pristraukiam kelį prie krūtinės, nusveriam ant žemės, ant dešinės, kad neįsižemintų ir atveriam kairę ranką, kad lengvai ir nugarytė atsitemptų, nes šis irgi būna labai dažnai po miego užstingusi, tai taip malonu taip atitempti. Ir atsigulsim ant nugaros, dešinę koją sulenksim, apsikabinsim žemiau kelio. Iškvėpuosim čia, su iškvėpimu leidžiam, kad kelis dešiniais keliautų nuo kūno, viskas atsipalaiduotų, atsitemptų, išminkštėtų. Ir kairę ištiesiam, dešinę sulenkiam, pristraukiam prie pilvo, nusveriam ant žemės, o dešinę ranką atveriam. Tai nebūtina išguldyti peties, nedarykit tos klaidos. Geriau su iškvėpimu atsipalaiduokit ir leiskit svirti tai rankai, atsitempt pečiui, krūtiniai. Tiek komfortiškai jūsų kūnai, jokios prievartos nereikia. Atsigulsim ant nugaros, apsikabinsim kojas, susiriesim į kamuoliuką ir atsisėsim. Ir paskutinį duosiu tokį labai smagų, tai pėda į pėdą suglausim ir kojas iškeliauja į priekį. Atkreipkite dėmesį, kad nebūtų kaip įprastoj daugelį pozicijai, kad kulnai prie dubens, o kojas iškeliauja į priekį ir su įkvėpimu sukursim stuburo ilgį, tarytum paaugam į dangų. O su iškvėpimu tiesią nugarą pradedam sverti. Ir jau žiūrim, kad daugiau nebeįsvyram, tai tada pradedam riestis į kamuoliuką tiek, kiek galim. Galit galvą laikyti. Aš mėgstu bokštelius pasiguldyti, nes būna bokštelis yra kumštis ant kumščio. Nes būna, kad užstingia viskas. Va čia va klubai, nugara, galbūt čionais per kirkšnį klubai jaučiasi. Tai čia šita asana rytui. Kiekvienam yra tokia labai saldė, kur viską atitempia. Tik aišku, gali būti, kad jūs čia įsiveršit ir negalėsit atsipalaiduoti, tai tada apsikabinkit kojas, remkit rankas, kad galėtumėt laikyti saugų atstumą ir jums neskaudėtų tempimo metu. Tai prajausit. Na štai ir labai trumputė. Atitempinti visą kojų galą, klubus, nugaros apačią, treniruotę, kad keliautumėt į dieną, į žvalią ir darbingą darbo dieną. Ačiū, kad buvot ir iki kitų susitikimų, kitų pamokų metu.